O dabar kainos už šildymą ir kas jas mažina. Naujosios biokuro katilinės startas. Ko mieste daugiau – prekybos centrų ar katilinių? Ir vis tik burnoti nedėra. Kuo daugiau katilinių, tuo mažiau mokėsime už šildymą. O mokėjome tikrai daug, vieni daugiausiai Lietuvoje. Prieš porą metų net 30 centų už kilovatvalandę. Ta kaina siekia apie 21 centą. Ir na, tikimės, kad iš ties kiekvieną katilinę, ar tai būtų nepriklausomų šilumos gamintojų, ar tai būtų Kauno energijos valdoma, tikrai ras vietą po saulę. Kauno mieste yra katilinių visas tinklas, yra integruotas tinklas. Ir mes sudarytume, jeigu pilnai dirbtume, apie 7% Kauno miesto integruoto tinklo metinio šilumos poreikio. Taip sudėtingai pasakiau, bet tai yra, trumpai tariant, Kauno miesto poreikis per metus. Tai mes turėtume apie 7%. Kaune Šančių rajone pradėta statyti naujoji 17,5 MW šilumos galios katilinė, ypatinga savo draugiškumu aplinkai. Išmetamasias dujas valys filtrai, o kuro sandėliai bus įrengti po žeme. Degant medžiui susidaro dūmai, dūmai yra su pelenais. Tai čia bus pastatytas dūmų elektrostatinis filtras, kuris išvalys dūmus jau iki labai labai žemų normų, net kurių šiai dieną nereikalauja Lietuvos Respublikos teisės aktai. Užsakovas nusprendė investuoti iš tikrųjų ir dėl to, kad ir gyventojams būtų ko švaresnis oras, nors ir tai yra leistinose normose. Per metus dirbdama visų pajėgumų ši katilinė žada sudeginti beveik 60 tūkstančių tonų kūro, kurio atsargos šiuo metu yra didelės ir jo kaina nekyla. Bet iš dviejų dalių yra vandens šildymo katilai, yra viena dalis yra pakura, kurioje medžio skiedra sudega, pagamina karštą dūmą. Karštas dūmas eina į vandens šildymo katilą, kuriame jau sušildomas yra karštas vanduo ir tas karštas vanduo jau patenka, patenka jau tiesiai gyventojam į radiatorius. Kuo daugiau alternatyvų ir kuo mažiau monopolijos, tuo daugiau konkurencijos ir aišku, kad kiekviena konkurencija mažina kainą bet kokioj srityje arba sektoriai, ar tai būtų paslaugų teikimo, ar prekių gamybos, ar energijos tiekimo. Šitą rankenėlę atsisuks, sausio pabaigoje vasario pradžioje, tą rankenėlę turiu atsisuk. Prasidėsiu tie vadinamieji mūsų karštieji bandymai. Projekto, kurio vertė 18 milijonų litų, naudą kauniečiai pajus dar šią žiemą. Praėjusį sezoną, kai mieste pradėjo veikti pirmieji biokuro katilai, miestiečiai šildymui sutaupė net 14 milijonų litų. Jinai turėtų pradėti veikti jau vasario mėnesį. Lietuvoje jau bus įvestos euras, tai simboliškai į kapsulę, dar kad būtų sėkminga veikla, įdėjau jau nebe lietuviškus centus, kaip ankstesniais atvejais ar kitų katilinių kapsulių įkasimo ceremonijos proga, bet 17 euro centų. O tie centai, aš manau, simbolizuoja tai, kad reiškia ir centai lietuviški, ir centai euro centai. Tai tam tikras virsmas, tam tikras pernamas laikotarpis. Ir kaip manyčiau, ateinančiom kartom bus įdomu galbūt kažkada tai rasti, o tai simbolizuoja, aš manau, ir mažėjančias kainas Kauno miesto vartotojams ir ateities, sakysim, kartom, na, matymą, kaip tai buvo daroma. Šiaip sistema bus labai moderni, atitinkanti, sakyčiau, aukščiausio lygio šiai dienai technologinę kartelę ir jau kai atvažiuoja švedai arba suomai, tai jie jau sako, kad jau jūs pralenkėt mūsų su savo lygiu.